išnaudoja ūgio persvarą, aktyviai prilgyti Radzevičiui ir jau viršyje savo rezultatyvumo vidurkį. Ekodas kaip lengvai apeina prasižengti, būtų trečia komandinė, bet kaip lengvai praleidžia. Eisas gerai dirba gynyboje, bandė net neleistatį tų turazorę. Bet Radico, ooooh! Gevarius eis. Ta praleido be Spradica, kuris tikrai nėra staigus. Mangas iš toli po užtvaros. Ore! Putbekas iš viršos. Ulele. Efektingas epizodas. Ir veršius į baudos aikštelę, bet Regimantas Miniotas jau niekaip negalėjo išgelbėti situacijos. Gecevičius, koks puikus perdavimas. Dėjimas iš viršaus su Jeffrey Taylor'o pražanga. Perdavimas štai, net nežiūrėdamas į komandų draugą ir su pražanga, su mėsom, su sąjėga. Čia yra dėjimas. Vienas prieš vieną, na čia yra žaidėjo lygis, tačiau užsibaigti nepavyksta. Prasiveržė geras judesys, geras žingsnis, o čia kokia pirmojo kėlinio pabaiga, fantastiškas.